Rimantas Greičius. Apsakymų rinkinys Dilgėlynų rojui. Antras apsakymas Vatnikas. Gerą gabalą Metų rajoninio laikraščio redaktorium darbuojasi Jurgis Vižinis. Save jis vadina dar ne visus dantis praradusių žurnalistikos vilku. Redaktoriauti jam teko ir tais laikais, kurių neragavę ir dar pieninių dantų neatsikratę žurnalistėliai vadina gūdžiai sovietmečio metais. Gyvena Jurgis su žmonele dailioje sodyboje ir kasryt savo senučiukę mašinėle keliauja darban į miestą. Vieną vasaros pavakarę, anksčiau sugrįžęs iš darbo, Jurgis persirengė ne vieną lopą įgijusiais darbiniais rūbais ir ėmėsi keisti du papuvusius ir norinčius tvorą paguldyti stulpus dar prieš savaitę paruoštais uosiniais. Pakeitęs, staiga susigriebė. Tądien redakcijoje apsilankęs kažkoks vyriškis įteikė sekretoriai laišką ir paprašė perduoti jį redaktoriui. Nustebino sekretoriai vyriškio mesti žodžiai. Tik pasakyk redaktoriui, kad neskubėtų išmest. Deja, užsivertęs netidėliotiniais darbais, perskaityti laišką tiesiog pamiršo. Ir dabar, staiga prisiminęs ir suintriguotas nepažįstamo vyriškio žodžių, panoro tą laišką nedelsiant perskaityti. O jeigu jis reikalauja netidėliotino dėmesio? O gal pakaks darbuotis, paklausė priėjusi žmona. Vakarinio atėjo metas. Lai vakarienė valandžiukę palauks, atsakė, atidarydamas mašinėlės duris. Nulėksiu į redakciją, kažkokio vyriškio atneštą laišką pamiršau perskaityti. Tai tu jį čia parsivežk, namie paskaitysi. Gal tau reikėtų persirengti, nes nekaip atrodo. Tavo darbinius rūbus metas konteinerinį jau išmest. Ai, negaišiu laiko. Iššoksiu į redakciją, iššoksiu ir atgal. Nieks tokio manęs nepamatys. Pavakariniausiam, kai sugrįšiu. Nieko jam žmona neatsakė. Paskui išrūkusią mašiną užvėrė vartus. Iki plento nuo sodybėlės žvyrkelių kilometras. Pasiekęs asfaltą, Jurgis pamatė autobuso stotelėje mindžikuojančią ir ranka mojuojančią moteriškę. Staptelėjo, negi nepavėžės akivaizdžiai skubančios pakeleivės. Moteris mikliai sliuoktelėjo ant priekinės sėdynės ir metusi vairuotoją įvertinantį žvilgsnį, paklausė prikimusiu balsu. Iki rajono pamėtėsi? Na, kodėl ne? Pamėtėsiu, atsiliepė Jurgis, sugavęs ne pirmosios jaunystės moters tamsių akių žvilgsnį. Prisisegus saugos diržu, pakeleivė pasiteiravo. Užsirūkyt leisi? Na kągi, rūkykit, nors šiaip mano mašinoje nerūkoma. Nuleidusi durelių stiklą, įsitraukus iš rankinuko pakelį Marlboro, įprastu smiliaus spriktu iššokdinus iš jo cigaretę, užsirūkius ir išpūtusi laukan keletą dūmų kamuoliukų, atsiduso. Supranti, žmogau, dūmelis nervus gydo. Ir kasgi poniai nervus patampė. O čia tai jau būtų ilga šneka ir ne kiekvienam suprantama, atsiduso moteris. Na ką padarysi? Ko tik gyvenime nenutinka, užjautė vairuotojas ir paklausė. O kogi vardu ponia būsit? Vanda. Na ta, kuri liežuviu peilius galanda, išpūtus dūmelį šyptelėjo šį. O pats bene kaimo Jurgis? Atspėjot. Jūs turbūt miestietė. Bet kodėlgi tokia šauni ir net peilius liežuviu galandanti moteriškė rankutė stotelėje mojuoja? Kodėl ne kokią ten prašmatnę mašiną vairuoja? Turiu aš ir mašiną, ir ne tokią kaip tavo trantas, bet jis su manė sustreikuot. Ir dar tada, kai man prireikė skubiai į kaimą važiuoti. Ryt pasivarysiu iš serviso. Ir kokiam kaime jums prireikė skubiai apsilankyti, pasidomėjo Jurgis. Varganiškių. Žinau aš tą kaimą. Giminių ten turi tarp pažįstamų. Supranti, lankau aš ten buvusiai savo mokytoją, senuką. Vargsta jis tose savo varganiškiuose. Likęs vienas, žmona ir net vienintelį sūnų į kapines išlydėjęs. Kogi pavardė tas mokytojas? Petras Lapukas, bet save jis mėgsta Vatniku vadinti. Štai kaip, Lapukas sakot? Reta pavardė, tačiau girdėta. Lapukas. Ne, taip staiga neprisiminsiu.
Jei gerai pakaušį pakasysi, prisiminsi, nusijuokė pakeleivė. Gražiai kalbat, šyptelėjo Jurgis. Koks čia grožis, tik bobos liežuvio pliauškalas. Sunku gyvenimą tas mokytojas nugyveno, vien tik pokario metais. Staiga susigrėbė, atleisk vyrutį, per daug valios liežuviai daviau. Moteriškė užsičiaupė, nusisuko ir Jurgis suprato, kad jai vos neišsprūdo kažkokia paslaptis. Kai mašina pasiekė priemiestį, paklausė, kur tamstelę išleisti, o pats kur važiuoji, į krašto naujienų redakciją. Ten sargauji, panašiai. Tai ten ir išleisi, subruzdo. Girdėjau, tavo redaktorių šaunus vyras, drąsus ir teisingas, stengiasi apmeluotą žmogų apginti, kokią dieną pas jį užeisiu. Užeikit bet kurį penktadienį po pietų. Tokiu laiku jis visada redakcijoje būna, atsakė Jurgis. Išskridusi iš mašinos moteris nuplasnojo savais keliais. Sugrįžęs namo papasakojo vyro žmonai, kokią pakeleivę į rajono centrą vežęs. Išgirdo. Sakiau tau persirenk. Su padoriai apsirengusiu ta prašiokė nebūtų taip įžuliai kalbėjusi. Žinai, gerai, kad važiavau apdriskęs, kad įvyko toks pokalbis. O dar įdomesnis jis bus, kai jau ateis pas redaktorių. Bet man nepasirodė, kad ji kokia prašiokė. Ji tik vaidino tokią, greta Skarmaliaus atsidūrusi. Ar nepalps moterėlė, redaktoriaus kėdėj sargą pamačius? Vargu, netoks charakteris. O tose varganiškiuose aš nekartą esu buvojęs. Ir apie senuką mokytoje teko girdėti daug šiltų žodžių. Kažkoks gėrio nešiotojas tas žmogus. Manau, būtent apie jį mano pakeleivė nori redaktoriui papasakoti. Lapukas. Bet kur man girdėta jo pavardė? Penktadienį, po pietų iš valgyklos sugrįžęs į redakciją, pro pravertas kabineto duris, Jurgis nugirdo sekretorės pokalbį su užėjusia moteriškė. Šios prikimęs balsas jam pasirodė girdėtas. Ar yra redaktorius? Klausė paskui. Ar vienas kabinete, ar galiu pasiužeiti? Sulaukusi teigiamo atsakymo apsireiškė kabineto tarpdury. Taip, tai buvo ta jo mašinoje čiauškėjusi ir rūkiusi pakeleivė. Tik dabar jos plaukus dengė kukli rausva skrybėlaitė, o lūpos buvo neryškiai dažytos panašia spalva. Laba, ištarė ir staiga tarsi užspringo, atsipeikė ir suklikė. Jėzau Marija, dievulė gailestingasis, atsiprašau. Kas nutiko redaktorių? Kyštelėjusi kabinetan galvą, paklausė sekretorė. Ko jūsų interesantė nusigando? Matai, nežinojo, kad mes esam pažįstami, tad ir suklikė iš nuostabos. Paruošk Irutę mums su ponia kavos, o jūs, ponia Vanda, prašau prisėsti ir atsipalaiduoti. Ponia redaktorių, prabilo kilstelėjus ant kėdės moteriškė, aš dar kartą atsiprašau už nepagarbų su jumis mašinoj pokalbį. Net kaimo Jurgiu pavadinau. Dieve, kaip aš jūs įžeidžiau. Ir kas man čia buvo užėję? Ai, niekiek neįžeidėt. Gyvenu aš ne mieste, tai tikrai esu ne ponas, o tėvų Jurgių pakrikštytas kaimietis. Ir kad sargauju tiesa, nes redaktorių galima pavadinti ir viso kolektyvo sargu. O Skarmalium atrodžiau todėl, kad po ūkio darbų važiavau nepersirengęs padorais rūbais. Bet čia dėmesio neverti dalykai. Esu tikras, jūs užėjot kažkokius svarbių reikalus. Pasiruošęs išklausyti. Mašinoj aš užsiminiau apie varganiškiuose gyvenantį senuką mokytoją, atsidusus tarė Vanda. Tai labai doras, sudėtingo likimo žmogus, jį reikia apginti. Nuo ko? Su nuostaba paklausė Jurgis. Tokiu atveju aš laukiu jūsų išsamaus pasakojimą. Kiek Vanda pamena save, Petras Lapukas su žmonėle gyveno toje pačioje laiptinėje gretimame bute. Tarybiniais laikais iš jo buto dažnai sklido svečių balsai, net dainos. Jiedu su žmona, tapę žilais pensininkais, mėgo vakarais pavaikštinėti parką. Atkūrus nepriklausomybę jų gyvenimas visiškai pasikeitė. Svečių nebeliko, užsibaigė vaikštinėjime parke, o kai numirė žmona, žmogus visiškai užsisklendė. Į parduotuvės maisto produktų, į vaistinės eidavo sūnus ir dar už sienos gyvenanti Vanda. Duris jis jai atidarydavo tik sutartų skaičiumi skambučių čirkštelėjus. Vieno tokio apsilankymo metu greta senuko atsisėdus Vanda paėmė jo drebančią ranką, paglostė ir paklausė. Mokytojau,
ar galiu aš jūsų paklausti? Klausk, Vandutė, klausk. Aš tau bet kurį klausimą atsakysiu. Kasgi nutiko, kad jūs, neligotas ir guvus, visiškai neišeinant iš buto? Jūs kažko bijot? Senukas įdėmiai pažvelgė į kaimynę, spalvą praradusiom akim ir tarė. Pažadėk mano istorijos niekam nepasakot, tada aš atsakysiu į tavo klausimus. Ir jūs pažadėjot? Paklausė redaktorius. Taip, atsakė Vanda. Ir dabar tą jo istoriją sumanėt patikėti man. Kaip suprast? Mano mokytoja kažkas bjauriai persekioja, jį būtina apginti. Aš nepajėgi. Tad prašyti pagalbos atėjau pas jūs. Na, pasakokit toliau. Pokario metais vidurinę mokyklą baigęs Petras, vėlyvą vakarą grįždamas iš šokių, buvo 3 chuliganų sumuštas. Nuo jo jie nuplėšė ir nusinešė neseniai pirktą naują švarką, kurio kišenėje buvo taip pat neseniai gautas pasas. Kai vaikinas kreipėsi į miliciją, išgirdo, ko visai nesitikėjo. Išgirsti. Jam pasakė, kad naują pasą jis gaus tik tuo atveju, jeigu taps liaudies gynėju. Ir Petrui teko paklusti. Vaikinas dalyvavo susirėmimuose su partizanais, tačiau jo šautuvėlis nė vieno nenukovė. Jaunas tribukas stengėsi pyškint pro šalį, nes jo taikiniais buvo lietuviai, nors ir nemažai kaimų nekaltų gyventojų kraujo pralieja. Teko dalyvauti ir trėmimuose. Jų išvakarėse stribai būdavo sukviečiami į miliciją, supažindinami su pasmerktųjų sąrašais, kiekvienas žinojo, į kiemo duris turės baladotis paryčiais, o paskui įsodintus nabagus į sunkvežimio kėbulą lydėti į geležinkelio stotį. Nemažai pasmerktųjų pažinodamas jis negalėjo suprasti, kodėl dorus, nieko nenusikaltusius žmonės reikia prievartą išplėšti iš namų ir išvežti į svetimus šaltuosius tolius. Ir po instruktažo milicijoje naktį sėsdavo ant dviračio ir stengdamasis būti nepastebėtų, važiuodavo perspėti aukas, kad norint išvengti tremties reikia dingti iš namų. Žinojo Petras, baigsis trėmimas, praeis savaitė kita ir bėglių nieks neieškos. Sugrįžę jie vėl galės savo vienkiemiuose kurtėti. Papasakojęs Vandai apie tai, kai jau nepriklausomybės aušroje į gatvėje pasivijęs nepažįstamas pagyvenęs vyriškis paklausė. Ar ne jūs būsit tas tribas, kuris 49 kovo naktį buvo dviračiu atvažiavęs į mūsų vienkiemį? Ar ne jūs perspėjot mano tėvus, kad norėdami išvengti trėmimo dingtų iš namų? Nustėro Petras, apsidairė, ar kas negirdi, ir netrukus suprato, apie kokį vienkiemį kalba eina. Žinojo jis, kad jo gyventojai tada išbėgo ir nebuvo ištremti. Pagalvojo, jog vyriškis nori jam padėkoti, tačiau išgirsti žodžiai pritrenkė. Nereikėjo jums tada juos perspėti. Iš Sibiro gal jie kada nors ir būtų sugrįžę. O čia? O kas čia? Ogi teko man juos laidot, naktį miškinius nužudytus. Tėvui įgriso, patiems galą su galuvo suduriant juos šert ir samagonų girdi. Ir manau, abu su mama jie nušovė būtent todėl, kad iš mūsų namų turėjo alkanišiai. Ir mane būtų nušovę, bet aš tą dieną buvau išvykęs miestelin pas draugą ir po šokių likau nakvoti. Ne vieną nemigo naktį anuomet kūrė Petras atsikratymo bjaure tarnybo planus. Bėgti? O kur nubėgs be paso? Ir ar nenukentės tokiu atveju tėvai? Bandė dingti vienas toks pat gyvenimą menkai susitupėjęs tribukas. Sugavo jį, teisė ir išbildino į kažkokį lagerį. Suprato Petras, kad tik sugavęs partizanų kulką ištrūks iš tų baisių spąstų. Jau netrukus apsupus partizanų bunkerį ir sulaukus jų aršaus pasipriešinimo, nesilenkęs kulkoms vaikinas vieną jų sugavo, bet ne į kaktą, o į petį, tad po velėną nepateko. Kai po gydymo prastai klausyti šeimininko ėmė dešinioji ranka, milicijoje jam įteikė pasą ir pasakė: dink iš čia, vis tiek iš tavęs mažai naudos. Kai Vanda nutilo ir ėmė girsnoti atšalusią kavą, Jurgis tarė: istorija, žinoma, šiurpą kelianti. O kaipgi jūsų kaimynas Lapukas atsidūrė Varganiškiuose ir nuo ko jį dabar reikia ginti? Kame problema? Problemos nebuvo iki sąjūdžio, atsakė ši. Ištrūkęs iš Stribyno,
Petras įstojo į universitetą. Baigė filologijos studijas, lietuvių kalbą ir literatūrą mūsų miestelėje dėstė iki pat pensijos. Ir kaip dėstė, mes nekantraudami laukiam jo pamokų, nes tai buvo pedagogos kokių reta. Lentoje kreidais rašė kairėje ranka, nes dešinės negalėjo pakelti, o atsisėdęs prie stalo rašydavo nepaklusniąją. Man jis buvo ne tik mokytojas, bet ir klasės vadovas. Su nostalgija prisimenu jo organizuotus turistinius žygius. Įsivaizduojat, prastai valdydamas dešinę ranką, mane ir kitus auklėtinius jis mokė plaukti. Visus išmokė. Niekas tada nesikapstė jo praeityje. Ji tarsi buvo užmiršta. Iškapstė sąjūdiečiai ir tada prasidėjo. Baisukas prasidėjo. Žuvusių partizanų giminės jam ėmė grasinti telefonu. Išėjus iš namų persekiojo, koliojo. Visus tribyno griekus vertė ant jo galvos. Ir kiek žmogus galėjo kentėti. Jis užsisklendė, atsisakė telefono, o apsirūpint maisto produktais ir vaistais išeidavo žmona, taip pat buvus mokytoja. Tačiau tada persekiotojai ėmėsi terrorizuoti ją ir moteris palūžo, nusinuodijo tabletė. Kai avarijoje keistom aplinkybėmis žuvo vienturtis sūnus, jo gelbėtoja tapau aš. Bet vieną kartą mokytojas man pasakė, negaliu aš, bandute, daugiau taip, tarsi kalėjime, gyventi. Padėk man įsigyti kuklų namelį atokiame kaime, kur nieks manęs nepažintų. Aš kaime augęs ir senatvėje norėčiau pagyventi gamtos apsupty. Norėčiau, kad netoli būtų ežeras arba upė, kad galėčiau kaip tolimoje vaikystėje, saulei tekant ant kranto su meškere pasėdėti. O tie varganiškiai redaktorių, mano senelių tėviški. Po jų mirties apšepęs, be jokių patogumų, namelis ilgokai stovėjo užkaltais langais, jokių pirkėjų jis nedomino. Ir tada aš pasiūliau mokytojui jame apsigyventi. Žinoma, apleistą namelį reikėjo prikelti gyvenimui. Ten padirbėjo mano vyras, statybininkas, su draugais parūpino malkų. Kas savaitę aš važinėjau į kaimą, aprūpinu mokytoją viskuo, ko tik reikia, patvarkau būstą. O pro varganiškius, jūsgi žinot, teka Nemunas, tad mokytojas ankstyvais rytmečiais eina meškeriot, o laimikį dažniausiai išdalina kaimynam. O nuo kogi varganiškiuose gyvenantį lapuką reikia ginti, negi įskriaudžia tenykščiai gyventojai? Niekas ten jo neskriaudžia, gyventojai gerbia. Kai pas senelius su tėvais atvažiuoja anūkai, mokytojas pasakas jiems skaito arba seka, meškeriot moko. Ten jo niekas nepersekioja, tačiau jis pastoviai gauna bjaurius anoniminius laiškus, kuriuose, kaip buvusiam stribui, net namo padegimu grasinama. Kiekgi visą tai gali tęstis? Jis rodė jums tos laiškus. Aš visus juos skaičiau. Dar pernai jie buvo rašomi vis tą pačią ranką, o dabar jau kompiuteriu. Tada Jurgis išėmė iš rašomo stalo stalčiaus voką, ištraukiau iš jo sulenktą popieriaus lapą ir tarė. O dabar paklausykite, ką man kažkoks anonimas kompiuteriu parašė. Pons redaktoriau, tamsta turbūt nežinai, kad mūsų mieste daug metų gyvena stribas Petras Lapukas. O kas yra stribas, visiems žinoma. Tokioms bjaurybėms žemė po kojomis turi degti, o šis vis dar ją partizanų krauju aplaistyta valkiojasi. Dabar jis nutūpė varganiškių kaime ir niekaip nepajėgė nudvėsti. Tenykščiai gyventojai jį turėtų ne tik pirštais badyti, bet lauk iš kaimo vyt, o neveja todėl, jog nežino, kad kai visa Lietuva kovėsi su okupantu, šis žmogėdra žudė partizanus. Pasistenk suprast, mes partizanų ainiai nenorim, kad jis ir toliau gadintų rajono orą. Ir viskas, paklausė Vanda, viskas. Keista, rašo jums laišką, bet nieko nereikalauja. O čia ir be reikalavimo viskas aišku. Dabar juk kas tik netingi, kruviniausia partizanas spaudoje baltais rūbais rengia, o striba juodžiausiais dažais maliavoja. Šis Rašeiva tikisi, kad jei ne pats redaktorius, tai jo žurnalistai tą seną stribą laikraščio puslapiuose tokiem pamazgom apipils, kad šis nuo infarkto tuoj pat galą gaus arba neždinsis iš mūsų rajono. Bet kad jį nėra už ką pamazgose maudyt, samprotavo moteriškė. Kaip jūs manot? Įdėmiai žvelgdamas į pašnekovę, paklausė redaktorius. Jeigu su jumis Lapuką aplankyčiau aš, ar jis sutiktų būti atviras?
Manyčiau, taip. Bet prieš tokią išvyką man reikėtų mokytoją aplankyti vienai. Taip sakant, paruoš tokiam pokalbiui, o tai lengva nebus. Nes dabartinę žurnalistiką jis prilygina prostitucijai. Na tai važiuokit, tarkitės, o aš laukšiu iš jūsų žinių. Tų žinių iš Vandos ilgai lauk neteko. Jau po poros dienų paskambinus, ji patikino redaktorių, kad mokytojas maloniai su juo pabendraus, tačiau su sąlyga, kad laikraštyje apie tai nė eilutės nebus išspausdinta. Ir artimiausią šeštadienį sportiškai apsirengusios Vandos, greta kurios sėdėjo Jurgis, vairuojama mašina įsirėmė į kuklios sodybėlės kiemo vartus. Lapukas pasitiko svečius kruopščiai apsiskutęs, iš po išblukusių antakių žvelgdamas raukšlelėm apipintom smalsumo nepraradusiom akimis. Ištiesęs Jurgiui kairę ranką, o dešinę prispaudęs prie krūtinės, prisistatė nugyventų metų nesugadintų baritonų. Sovietų sugadintas pedagogas, o dabar senjoras Vatnikas, pratęsė. Tai štai tu koks, Vandutės išgirtas redaktorius. Sakė jį man, sakė, kad neįprastai judu susipažinot. Ir prisipažino daug ką apie mane tau papasakojus, tik ar to reikėjo. Ar verta pasenusio Vatniko praeiti kėden tuomet, kai dabartis tampa vis bjauriau suvelta? Ir metė žvilgsnį Vandos link tarsi susiglėbė. Vandutė. O juk jau pietų metas, tad nuves garbų svitelį prie šulinio, šaltų vandenėlių apsiprauskit ir tada eime trobonų alinančio karščio atsikvėpti. Pavalgydinsiu judu šaltibarščiais, kuriuos spėjau pagaminti iš žvejybos sugrįžęs. Tiesa, žuvienė šiandien nebus, nes visą laimikį kaimynui atidaviau. Jūs dar pažvejojate? Sukdamas iš šulinio vėsa besitaškantį kibirą paklausė Jurgis. Tai žinoma, vaikystės susėmimas su vaikėjusiam seniui tapo mėgiamiausia. Kirto svečiai mokytojo šaltibarščius ir gyrė. Šypsodamas jis prakalbo. O aš, Jurgelį, rytoj judviem savo firminį patiekalą paruošiu. Žinoma, jei neatsisakysit su Vandute mano Palociaus pernakvot. Pavakarę mudu nueisim prie Nemuno. Aš ten tokią vietelę žinau, kad tuščiom rankom tikrai negrįšime. Naktį ešeriukai druskoj pasibolios ir tada pietum tokią žuvienę išvirsiu, kad tau nebus armataje parsivežu savo žmonelę pavaišinti, pridūrė. Na, ir pasikalbėsim vien tik Nemunėlio pasiklausomi. Aš juk suprantu, jog ne šiaip savo, ne dėl kompanijos Vandutė tave atvežė, pakamantinėt mane apie tolimą praeitį trokšti. Tačiau tas pokalbis, kaip paskui Jurgis pasakė žmonai, kai palikę Vandą kepti kugelio, vyrai įsikūrė palinkusio juodalksnio paunksmiai ir besiraitančius ant kabliukų sliekus užmetė srovės neliečiamo įlankėlėn, prasidėjo netikėtų mokytojo klausimų. Sakyk, Jurgelė, kuriame Lietuvos krašte tu savo pavardę iš tėvelio paveldėjai? Dzūkijoj, netoli Merkinės. Su tuo kraštu atsisveikinau baigęs vidurinę, įstojęs į žurnalistiką ir visam gyvenimui įstrigę šiame Suvalkijos pakrašty. Tai mudu šiokie tokie kraštiečiai. Tik aš nuo Leipalingio ir aš, kaip tu pasakei, Suvalkijos pakrašty įstrigau baigęs studijas. O tada, kruvino jaunystėj, likimas mane gimtinėje buvo suvedęs su tokiu pat, kaip ir aš, nesubrendusiu ir vienmečiu vyruku. Prisiminiau todėl, kad jis, kaip ir tu, buvo vižinis. Išgelbėjau tada miškan patekusių nabagą, tačiau po to nieko neteko apie jį girdėti. Įdomu, labai įdomu, netikėtai suvirpėjusiu balsu ištarė Jurgis. Galit papasakot? Kodėlgi ne? Tau galiu. O gal judu iš to paties kelmo išspirti? Susigrėbė. Matai, mano plūdė paniro, tuo išviliosiu gražuolį ir tada išgirsi neeilinę istoriją. O iš vandens išnardintą ir ant žolės pašokdintą ešerį senukas ne veltui pavadino gražuoliu. Tokie dryžuoti didžiokai labiau žuvytės nei sliekus medžioja. Pakeitęs apkandžiotą slieką, sveiku mokytojas ėmė pasakoti. Tu juk žinai, Vandutė tau pasakoju, kokiu būdu aš tapau liaudies gynėju. Beje, tie du žodžiai seniai nevartotini, jie purvu apipilti, taigi aš ne gynėjas, o aš buvęs stribas. Buvęs ir vis dar besikapstanojantis todėl, kad nuo mirties išgelbėjo partizano Kulipką, kuris skrido į kaktą, o pataikė į petį. Bet ne apie tai kalba. Kalba apie tavo bendrą pavardį.
Jau buvo stojęs vėlyvas ruduo, nubirėję lapai po kojom šnarėję, o čia, dar neprašvitus, gavom komandą nematyto žmogelio vedami nukakti į Vašaločio girią ir išpešti iš bunkerio jame apsigyvenusius banditėlius. Tie lapai ir nedavė tyliai apsupti bunkerio. Matyt, išgirdę šlamesį, pykštelėjo krūmuose tupėjęs jų sargybinis. Ir tada vienas po kito iš bunkerio iššoko 4 vyrai. Ir atsišaudydami spruko per krūmynų tankmę. Kadangi mums buvo liepta banditėlius paimti gyvus, vijomės piškindami jiem virš galvų. Bet jie matyt buvo vikresni, nesugebėjo dingti iš mūsų akių. Oi, kiek velnių tada gavo mūsų tuo žmogeliu vedęs milicijos leitenantas. Ne tik velnių. Tada pirmą kartą išgirdau rusų matuškas, nors į šios dienas mus dėjo lietuvis. Senukas nutilo, pasilenkė ir grakščiu mostu išmetė ant žolės dar vieną slieko skanautoją. Perspėjo Jurgį. O tu, vyruti, vatniko pasakų klausydamas ne į manio į plūdę žiūrėk. Man rops, tu leidai žuvelėms skanėstą nuo kabliuko nunert. Tačiau Jurgis atsiliepė tarsi neišgirdęs jo žodžio. O kasgi toliau buvo? Aš laukiu pasakojimo apie Vižinį. Apie albinuką tu apie jį išgirsi. Ką? Tas Vižinis buvo albinukas? Albinukas. Kogi nustebai? Na, klausyk toliau. Netrukus susigrėbiau, kad iš miško grįžau be kepurės. O ją tokia mandra mama buvo nupirkus turgui odinę. Ja, matot, nuo galvos nuplėšė lazdyno šaka, kai aš tuos banditėlius vijaus. Tad pavakarę nuėjau jos ieškoti. Gerai, kad nuėjau. Kepurę radau jau temstant ir spengiančio tyloje išgirdau duslų dėjavimą. Vaikiną aptikau gulintį pakrūmį kruviną galvą be sąmonės. Ir tada, mokytojo pasakojimo pertraukė Jurgis, sutemusius parnešė į savo tėvų vienkiemį, tą pačią naktį iš miestelio arkliukų parsivežė pažįstamą gydytoją ir albinukas buvo išgelbėtas. Iš kur žinai? Jurgį nutveskė aštrus senuko žvilgsnis. Iš albinuko pasakojimo. Iš jo ir jį gelbėjusių lapukų pavardę išgirdau. Mielas mokytojau, brangus žmogau, jūsgi išgelbėjot mano būsimą tėvą. Jis tada, kaip ir jūs, į liaudės gynėjus, į mišką per prievartą buvo patekęs. Tu, albinuko sūnelis? Tai bent naujiena, sušuko mokytojas. Ir tarsi būtų jaunas, metęs meškerę pašoko. Pakak žuvėnešerių, einam namo. Kokia žvejyba jie apsireiškė mano albinuko sūnus. Tai dienai praeiti nuplaukus ilgai negeso šviesos lapuko trobos languose. Ta proga Vanda nuskriejo mašinai miestelį ir sugrįžo su suktinio butelaičiu, kuris labai tiko prie jos kugelio. Mokytojo pasakojimas taip sukrėtė Jurgį, kad trumpai snūstelt jam pavyko tik paryčiais. Nežinojo jis, kad po to, kai išgydytas tėvelis atsisveikino su gelbėtojais ir kurį laiką slapstėsi savo tėvų vienkiemyje, senuosius lapukus ir jų 15-metę dukrą nužudė naktį iš miško atšliaužę kovotojai už laisvę Lietuvą. Tai buvo atlyginta Petrui už jo priverstinę tarnystę jų medžiotojams. Neįtikėtina. Bekirmijantį vatniką aplankė albinuko sūnelis, kartojo lapukas, kai prie šulinio šalto vandenio apsiprausę vyrai sėdo kirsti Vandos paruoštų pusryčių. Ir žinai, Jurgelį, iki tavo pas mane apsilankymo taip ir nežinojau, kaip susiklostė to vaikinuko likimas. Gaila, kad jau seniai į dievulis pasiėmė. Būtumėm susibėgę, per prievartą Stribas ir partizanas senus laikus prie buteliuko prisiminė apie šiuos, kai vėl lietuvis lietuvį pasigardžiuodamas ėda papostringavę. O kaip jūs, mokytojau, manot, kas dabar jūs laiškais ėda? Pirmiausia, nevadink manęs mokytoju. Atsilošęs ir judindamas poilsiaujančias ant kelių dešiniosios rankos pirštus dėstė lapukas. Mokytojavimas seni, vis labiau dvokiantis, tikrųjų patriotų sovietmečių pakrikštyti laikai. Dabar aš solidų gyvenimo stažą sukaupęs vatnikas. O kas dėl tų laiškų? Per reikalo Vandutė tokį dėmesį juos kreipia. Tau ramybės neduoda. Visus juos rašo tas pats vargšelis, kurią matyt nuo vaikystės į kraują įaugęs noras pastoviai ką nors kandžiot. Tada atgimimo laikais man buvo suprantama žuvusių partizanų artimųjų neapykantas Stribam ir net siekis jiem keršyti.
Nuo jų persekiojimų buvau užsisklendęs mieste tarp 4 sienų. Bet dabar, kai jau stoviu netoli dangaus karalystės vartų, į to mažaraščio žmogelio grūmojų žvelgiu tik kaip į skystus smegenis turinčią tautos kiršintojų auką. Bet jis grasina jūsų namą padegti. Neišdrys, esu tikras. Anonimai kaip taisyklė yra bailiai. Po to, kai svečius Lapukas pavaišino nuostabę žuvienę ir atėjo metas kilt, Jurgis panoro paimti senuko išsaugotus anonimo laiškus. Pastudijuosiu juos, gal kokį autoriaus pėdsaką užčiopsiu. Pažadėjo, kas savaitę atvažiuoti su Vanda, o kartais ir su žmona. Važiuojant namo, Jurgis tarė, nuostabus žmogus, tikras lietuvis. Apie jo gyvenimą be klystkelių reikėtų knygą parašyti. Tai ir parašykit apie vieną iš nuostabių žmonių, kuriuos tie, kurie dedasi tikraisiais Lietuvos patriotais, pažeminančiai vatnikais pravardžiuoja, atsakė Vanda ir patylėjus pratęsė. Kartą, o tai buvo visai nesenai, mokytojas pasakė man, neturiu artimųjų. Tad pakasti mane greta žmonos ir sūnelio teks tau, mano mylima mergaitė. Ant jų kapo kadaise pastačiau kuklų uosinį kryžių, kuris jau senokai papuvo ir pakrypo, tik jį reikės išmest. Pažadėk man, kad vietoj jo pastatysi tą paminklą, kuris jau pagamintas, ir lentelės užrašų prie jo pritvirtinta. Naujosios Lietuvos vatnikai, Genovaitė, Albinas, Petras. Jokių būdų ant kapo neturi būti Lapukų pavardės. Skaudu ir liūdna. Dauros keliais visą gyvenimą ėjęs lietuvių kalbos mokytojas panoro, kad šis nepraustaburnių išrastas ir išeinančią kartą žeidžiantis žodis būtų įamžintas ant Lapukų kapo. Jis jau ir paminklus spėjo pasirūpinti. Taip rodė man jį klojime gulinti. Šlifuotas akmens luitas, kad ne. Tai storo ąžuolo kamieno gabalas, kurį meniškai išdrožinėjo Prienuose gyvenantis kažkoks liaudies meistras. Toks paminklas pastatytas tarp kapinėse nusėjusių akmenų, papuošės, dėstė Vanda. O šio nuostabaus žmogaus laidotuvėmis ir paminklo pastatymu pasirūpinsiu aš, samprotavo Jurgis. Jei ne Lapukas ir tragiškai žuvę jo tėvai, nebūčiau šio pasaulio išvydęs. Tačiau dar anksti kalbėti šią temą. Žmogus guvus ir dar daug kartų pasėdės su meškere ant Nemuno kranto, džiugins šio kaimo gyventojų anūkelius pasakomis ir įdomiomis istorijomis. Negalėjo žinot krašto naujienų redaktorius Jurgis Vižinis, kad matė vatniko pavardę priėmusį žmogų pirmą ir paskutinį kartą. Jiedu tarėsi važiuoti pas Lapuką kitą savaitgalį. Tačiau trečiadienį paskambinusi Vanda kūkčiodama ištarė, redaktorių, baisi nelaimė, mokytojas Nemune nuskendo. Kaip nuskendo? Tuo metu, kai žvejojo, netoliese pakrantėje lakstė vaikai ir pamatė jie srovės nešamą be žmogaus valtį. Vienas drąsuolis, norėdamas ją prisivaryti prie kranto, puolė prie jos plaukti ir ėmė skęsti. Išgirdęs vaiko klyksmą, mokytojo šoko gelbėt, o irtis jis galėjo tik vieną ranką, sugebėjo išgelbėti vaiką, o pats nuskendo. Žmogų, save ir artimuosius vadinusiai vatnikais, apverkė ir į kapines išlydėjo visas Varganiškių kaimas. 2021 metai.